Labadiena visiems, sveikinu su mūsų šventė, profesinė šventė, su Vaikų knygos diena. Šiandien iš ryto nuplėšusi kalendoriaus lapelį radau negražų užrašą Vaikiškos knygos diena. Labai įsižeidžiu, nes manau, kad vaikiška knyga yra ta, kuri yra menka, sumenkinama, nelabai vykusi ir dėl to manoma, kad bus gerai. O vaikų knyga yra tas rimtasis kūrinys, kuris vaiką ugdo, kuris mums visiems parodo mūsų pačius suvokimus savęs vaikystėje. Ir manau, kad vaikų knyga yra tai, kas turėtų atvesti pasaulį į geresnės, gražesnės dienas. Esu tikra, kad jeigu mūsų Seimo nariai retkarčiais paskaitytų Mikę Pūkuotuką, Trolius Mūnius, ką mes čia dar tokio iš koto verčiančiai gražaus turime, Gendručio Morkūno knygas, tai iš tiesų labai staigiai viskas pas mus persitvarkytų į gerąją pusę ir mes čia sėdėtume gerokai, kaip sakyti, labiau užpildytoje salėje, nes būtų begalė žmonių, kurie tiesiog dievintų vaikų knygas. Deja, turim, ką turim, todėl susirinkame tie žmonės, kuriem vaikų knyga yra arčiau sielos negu bet kokie kiti dvasinio peno lobiai. Esame Lėlės teatre, nežinau, ar čia yra kur nors režisierius Rimas Driežis, nes noriu jį pasveikinti su auksinio scenos kryžiaus laimėjimu, už nuostabų tikrai spektaklį Aukso odelėlė vyno šulinėlis. Kas dar nematėte, raskite laiko atbėgti čia 35 ar 40 minučių, pasižiūrėti tą iš tiesų nuostabiai gražų spektaklį, kuris, manau, prisideda prie vaikų ugdymo tikrai ne mažiau nei vaikų literatūra. O dabar, kadangi Kęstutis mane žiūri taip rimtai, kaip nebūtų vaikų knygos specialistas, pradedame savo renginį ir pirmiausia, kaip paprastai, kaip matėte programoje, mes pristatome praėjusių metų vaikų knygos derlių, tai, kas buvo išleista ir parašyta Lietuvoje, ir visas būrys labai protingų ir gražių žmonių jau trumpai papasakos, kas įvyko per praėjusius metus ir, kaip sakoma, ko mes čia visi susirinkome. Todėl pirmiausia pakviesiu žmogų, kuris viską žino apie vaikų knygų išorinės pusės subtilybės, kas kada subtilumus, kas kada pasirodė, kas kada buvo išspausdinta, išleisti ir kur. Roma Kišūnaitė, kaip visada, mums pristatys visą bendrą apžvalgą. Net ir nežinau, ką galima pasakyti apie vaikų knygų leidybą, išėjus 19 kartą prieš tų pačių specialistų auditoriją ir dar skaičiais. Tiesa, skaičiai mūsų gyvenime turi labai didelę reikšmę ir panaudojami jie įvairiausiams tikslams, kad būtų baisiau, kad būtų efektingiau, kad būtų mįslingiau, tačiau nebūtinai, kad būtų aiškiau. Vien tik kiekybiniais rodikliais sunku būtų pristatyti leidybos situaciją, nes skaitiniai sprendimai nelabai tiksliai atspindi realų pasaulį. Ir mano atveju vien tik kiekybiniai duomenys, kad ir kaip gražiai jie būtų surikiuoti į lenteles ar grafikus, iškelia daugybę klausimų, užmena mišlių. Tad šalia kiekybinių vertinimų tiesiog būtina turėti dar šiokią tokią ir kokybinių vertinimų informaciją. Pagrindinis mano kiekybinių rodiklių pagrindas statistinis vienetas būtų vaikų paauglių knyga. Vaikams ir paaugliams skirta knyga specifinis leidinys iš bendros spausdintos produkcijos srauto, ją išskiriantis pagrindinis požymis ir ribotas adresato amžius. Tačiau vėlgi susidurime su problema, nes pakankamai sunku nustatyti tą galinę ribą. Kas gali tiksliai nubrėžti, kur baigėsi paauglių knyga ir kur prasideda suaugusių literatūra. Todėl tas subjektyvus vertinimas kartais irgi gali pakoreguoti vieną ar kitą skaičių. Knygos vaikams taip pat labai skiriasi ir kitais požymiais - forma, formatu, apimtimi, apipavidalinimu, detalėmis, poligrafija ir dar daug kažkuo kitu. Literatūrinė ir meninė vertė be abejo. Pristatydama vaikų knygų leidybos kiekybinius skaitmeninius duomenis, kad tie skaičiai nebūtų keistai mįslingi, įterpsiu ir duomenų neskaičiais. Pasinaudosiu nestatistinėmis interpretacijomis. Štai vienas pavyzdys, puikiai atskleidžiantis, kad statistinę informaciją būtina papildyti ir paaiškinti.
Lietuvoje 2011 metais vaikams knygas išleido 60 leidėjų. Vien tik pagal šį rodiklį atrodytų, kad Lietuvoje be galo daug leidyklų besispecializuojančių vaikų knygų leidybos srityje. Tačiau iš tų 60 leidėjų nemažai tokių, kurių išvis negalima priskirti prie knygų leidybos įmonių. Dalis tokių, kurie vaikų knygų leidimą užsiima tik kartais. Galbūt jie plėtoja sėkmingą leidybinę veiklą leisdami kito profilio leidinius, o vaikams per metus tai išleidžia po 1-2 knygas. Pernai buvo 20 leidėjų, kurie išleido po 1 knygą vaikams, 16 leidėjų, kurie išleido po 2 knygas, 4, kurie išleido po 3 knygas vaikams ir 5, kurie išleido po 4 knygas vaikams. Tad iš to 60-uko beliko tik apie 15 leidėjų, leidžiančių daugiau kaip 5 knygas vaikams. Tad pakankamai daug reikėjo paaiškinti, kad atsiskleistų tas mįslingas skaičius 60 leidėjų. Dabar bandysiu paskelbti ir paaiškinti dar keletą pagrindinių vaikų knygų leidybos situaciją atskleidžiančių kiekybinių rodiklių. 2011 metais vaikams ir paaugliams buvo išleista apie 460 pavadinimų knygų. Kadangi neturime technikos, nepateiksiu ankstesnių metų duomenų tų kreivių, kurios vaizdžiai parodo kiekybinius leidybos rodiklių svyravimus, pakilimų ir nuosmukių laikotarpius per pastaruosius 20 metų. Tik priminsiu, kad maždaug tiek pavadinimų knygų buvo išleista ir prieš 2 metus, 2009-aisiais, o pernai buvo šiek tiek mažiau, apie 400. Į šį skaičių telpa viskas ir margais kartoniniais lapais besivartančios žaislinės ugdomosios knygos mažiesiems ir grožinė literatūra ir mokslo pažintinės knygos. Lietuvos spaudos statistikos suvestinės paprastai išskiriama literatūra pagal paskirtį. Bandymuose suklasifikuoti vaikų knygas gavosi tokie skaičiai. Iš jų buvo keli komiksai, apie 40 pažintinių knygų ir šiek tiek daugiau nei 400 grožinės literatūros knygų. 460 pavadinimų knygų vaikams ir paaugliams per metus, man atrodo, tai toks skaičius pilnai pakanka Lietuvai ir visai nereikia ilgėtis tų laikų, kai 2006 buvo išleista per 700 pavadinimų knygų. Jau tada buvo problema vien tai, kad 700 aprašų bibliografija užėmė daugiau nei pusę Rubinaičio ir paskui trūko vietos kitiems svarbiems tekstams. O prieš 20 metų, kai mes Lietuvoje tik pradėjome minėti Tarptautinę Vaikų knygos dieną, buvo išleista vos 200 pavadinimų knygų. Gal kam įdomu, kas tuo metu rašė vaikams? 92 metų išleistų knygų bibliografijoje figūruoja tokios pavardės: Algimantas Zurba, Juozas Erlickas, Mindaugas Tunžė, Česlovas Navakauskas, Dalia Kudžmaitė, Birutė Lenktytė, Aldona Kandroškaitė, Jeronimas Laucius, Bronis Jauniškis, Kostas Kaukas, Nijolė Kepenienė, Juozas Marcinkus, Rimantas Vanagas, Vygantas Račkaitis, Bitė Vilimaitė. Kai kurie iš tų rašytojų kūrė ir iki šiol. Kitas svarbus leidybos vertinimo rodiklis – tiražai. Vidutinis vaikų knygų tiražas yra 2200 egzempliorių. Tai gerokai aukštesnis rodiklis nei Lietuvos vidutinis knygos tiražas, nes nemažai vaikų knygų leidžiamos po 3-5 tūkstančius. Atskirų knygų tiražai labai svyruoja. Tiražo rodiklio vidurkį žemyn ypač tempia kai kurių lietuvių autorių knygos išleistos ypač menkais tiražais. Abejoju, ar gerai yra pažįstami autorių vardai, bet faktai kalba. Pavyzdžiui, Zita Danilevičienė, Griaustinukas 100 egzempliorių, Janina Butmarė, Graži mūsų šeiminėlė, pasakos ir eilėraščiai 100 egzempliorių, Laima Matutytė Česinienė, Ateina pasakėlis 100 egzempliorių, Stasys Ablingis po vaikystės langus 50 egzempliorių, o rekordininkė tapo Rožė Poškienė, kuri apysaka Jokūbų kelionė išleido 20 egzempliorių tiražu. Tai parašyta knygos metrikoje. O lietuvių rašytojų
Tikrų rašytojų knygos leidžiamos nuo 1000 iki 3000 egzempliorių tiražu. Didžiausių tiražų 10 000 buvo išleista Vytauto Landsbergio knyga Milžinas Antanas. Aukštesniais tiražais išsiskiria pakartojimai. Tarp populiaresnių lietuvių pakartojimų Eduardo Mieželaičio Zuikis Puikis 7000, Justino Marcinkevičiaus Oros vestuvės 5000 ir kiti. Taip pat didesniais tiražais yra leidžiamos ir užsienio autorių knygos. Pernai buvo išleistas Antuano de Exupéry Princas ir pastebėjau, kad ši knyga jau kuris laikas yra kartojama kasmet, be jokių pertraukų. Aišku, Mažasis princas buvo populiarus visais laikais, tačiau nuo 2005-ųjų, kada pasirodė naujas Prano Bieliausko vertimas, ši knyga yra kartojama kasmet ir pernai buvo išleista 5000 egzempliorių tiražu, dar prieš tai 3, 2009-2011 ir per pastaruosius 7 metus jau yra susikaupę 36 000 egzempliorių šio leidinio. Nuo Mažojo princo šiek tiek atsilieka Melvino Berčiso heroinas, kurį nuo 2002 labai dažnai kartoja ir kasmet pasipildo 2-4 tūkstančiais. Reiškia, Lietuvoje susikaupė jau nemenkas kiekis šios knygos, todėl galbūt ir šis faktas paaiškina situaciją, kodėl heroinas neišlipa iš skaitomiausių knygų penketukų. Juk fiziškai populiaria knyga negali tapti tokia knyga, kuri išleista nedideliu kiekiu, kokiu 2000 egzempliorių tiražu. Nors čia paminėjau daug žinomų pavardžių ir knygų pavadinimų, tačiau pakartotinai išleisti leidiniai sudaro tik apie 10% visos metinės knyginės produkcijos. Kartojama tai, kas turi paklausą. Iš pernykščių leidinių buvo pakartoti daugelį iš vaikystės įsimintos knygos ir knygelės. Kikas išleistas 11 kartą, Bėgspelytė Vazdėlėlio 8, Petkevičiaus Vilios nuotykiai Įdų šalyje 6, Misevičiaus Danuko Dunduliuko nuotykiai 5, Vytauto Račicko knygos Zuikos, Nipės ir Šlepetės pernai išleistas irgi toli gražu ne 1 kartą. Iš vertimų paminėtina Kesnerio Dvinukės ir Malobė šeimos 7 leidimas, Kerolio Alisa Stebuklų šalyje 8 leidimas, Verno kapitono Granto vaikai 11, Tveno princas ir Elgeta išleistas net 12 kartą. Užsienio literatūros klasika, populiarūs užsienio autorių vardai turi didesnę paklausą ir jų knygos užima didesnę vietą mūsų knygų rinkoje ir tai įtakoja ženklias proporcijas tarp originaliosios ir verstinės literatūros. Originalioji literatūra jau kurį laiką sudaro apie 1/3 viso vaikų knygų srauto. Tačiau pastaraisiais metais jos dalis dar vis mažėja, o pernykštės lietuvių autorių kūrybos ir tautosakos knygos, jeigu labai tiksliai, tai sudarė 31% visos knyginės produkcijos. Ir dar viena tendencija tokia pati kaip visuomet. Lietuvių autoriai kūrė tik mažiesiems ir pradinių klasių moksleiviams. Labai mažai yra išleista knygų paaugliams. Ypač naujų literatūros kūrinių paaugliams pernai pasirodė labai mažai. Iš 150 originalių knygų vos 15 jų priskirtume paaugliško amžiaus skaitytojams. Ir tai dauguma tai pakartotiniai leidimai, jau minėti Račicko kūrinių pakartojimai, Šerelytės Krakatukai, Gudonytės Gėlių dvaras, o naujų knygų paaugliams išėjo vos 3 ar 4. Pastarųjų metų vertimuose jau nusistovėjo tendencija, kad vertimai iš anglų kalbos sudaro daugiau nei pusę visų vertimų. Pernai vertimų iš anglų kalbos buvo 190. Vertimai iš anglų kalbos vyrauja visose amžiaus grupėse. Per pastaruosius metus šiek tiek susiaurėjo vertimų geografija. Jeigu prieš kokius 5 metus vaikams knygos buvo verčiamos iš 14-18 kalbų, tai 2010-aisiais ir pernai pasirodė vertimai tik iš 10 kalbų. Šiek tiek verčiama iš vokiečių pasirodė 33 leidiniai, iš rusų 14, prancūzų 13, italų 9, ispanų 1. Nors 35 vertimai iš lenkų kalbos, bet tai tik mažos paveikslėlių knygelės ir keli pažintiniai leidiniai grožinės literatūros vertimų iš lenkų kalbos, tarp jų nebuvo.
Neįsivaizduojama Lietuvos vaikų knygų rinkos be šiaurės šalių vaikų literatūros. Pernai pasirodė 4 vertimai iš suomių ir 10 švedų autorių knygų. Iš retesnių kalbų tenka paminėti vos vieną – vertimą iš slovakų kalbos. Nors kiekybiniai rodikliai leidžia nustatyti produktyviausias ir neįtin gausiai knygas vaikams leidžiantis leidyklas, tačiau taip sunku lyginti leidyklas tik pagal išleistų leidinių skaičių. Statistika bejėgė nustatyti knygų vertę, kiek knygų tampa savo kultūros dalimi, kiek įdomi ir reikalinga ta knyga savo šalies skaitytojai. Juk yra leidyklų, kurios kasmet išleidžia po keletą knygų vaikams, bet deja, jos labai greitai nugrimsta į užmarštį. Yra leidyklų, kurios kasmet išleidžia vos po vieną kitą knygą, tačiau tas knygas lydi sėkmė ir populiarumas. Čia aš mintį turėjau leidyklą Tito Alba, kuri išleisdama kasmet po vieną knygą, jiems pasiseka ir pelno knygos premijas. Esminių pokyčių leidyklų statistikoje nėra. Alma Litera išleido apie trečdalį viso metinio vaikų paauglių knygų srauto. Tarp Almos Literos knygų yra visokiausių knygų, visokiausio amžiaus skaitytojams, tik labai mažai lietuvių autorių knygų. Leidykla Obuolys iš Kauno nuo 2004 kasmet plečia savo apimtį ir pernai išleistų knygų skaičius jau perkopė 40. Leidyklos Egmont Lietuva ir Presvika išleidusios irgi nemažai knygų, 61 ir 27, pirmenybę atiduoda patiems mažiausiams. Kasmet išleidžia po keliasdešimtis paveikslėlių, ugdomųjų, mokomųjų, žaidybinio pobūdžio leidinių. Leidykla Nieko rimto pernai išleido apie 20 knygų, nors Nieko rimto vadinama pačia tikriausia vaikų literatūros ir Nieko rimto vadinama pačia tikriausia vaikų literatūros leidykla, leidžiančia tik vaikams ir paaugliams, bet ir nuopelnų ši leidykla turi nemažai. Peržiūrėjau premijuotų metų knygų sąrašą, tai geriausios metų knygos karūną yra pelnę net 6 Nieko rimto knygos. Taigi turint minty, kad leidykla vos perkopė į antrą gyvenimo dešimtmetį, o dar tiek apdovanojimų gauta vertimų ir iliustracijų nominacijose. Knygų vaikams pernai išleido dauguma mums žinomų leidyklų: Baltos lankos 10, Vaga 8, Vaiga 7, Dominikus Lituanos, Račickas, Fronta, Garneliai, Žara. Net ir Gimtasis žodis niekur nedingęs išleido porą knygų. Iš naujų vardų prisidėjusių prie vaikų knygų rinkos formavimo minėtina tik viena leidykla – Metodika. Kad ir kiek bebandyčiau nušviesti vaikų leidybos padėtį tais kiekybiniais rodikliais, statistiniais vienetais, nemanau, kad labai aiškiai atsiskleidė pernykštė vaikų literatūra, nes leidybos produktas yra knyga ir už kiekvieno šio statistinio vieneto slypi atskira laiminga, komiška, neįtikėtina, tragiška, graži, negraži ar dar kitokia istorija. Ir manau, kad kiti kolegos savo pasisakymus nenaudos daug skaičių, o pakeis daugiau jausmo spalvų ir dar pradės ryškiau atskleisti pernai išleistų knygų veiklą.